Okei, šalta kava ir DeFi iš tikrųjų buvo praleistas anas savaitgalis, nes turėjau svečių ir buvo daug labai darbų nuveikta, tai šiek tiek praleidau aną savaitgalį, bet iš tikrųjų marketas yra hot ir aš manau visi, kurie dalyvaujate DeFi, peržiūrėję visus video ankstesnius, puikiai tą matote ir tikrai darote labai labai gerus skaičius. Keli iš jūsų parašė, parodė savo skaičius ir yra absoliučiai nerealu matyti, kad va tai va taip kažkaip greitai žmonės pagauna tą esmę ir tikrai pradeda printint procentus ir kiti su didesnėm sumom ir yra tikrai fainai, ta prasme, kad va tai va peržiūri video, iš tikrųjų peržiūri, iš tikrųjų padaro, suinvestuoja, susidėlioja viską pagal savo norus, pagal savo rizikas, pagal savo portfelius ir profilius, rizikos profilius ir paprasčiausiai naudojasi visa ta medžiaga, kurią sukėliau. Tai yra, man labai patinka tas dalykas. Ir aš noriu pradėti šitą epizodą su va šitu Carnivore Aurelius, whatever, postu, kuris man labai patinka. Ir aš iš tikrųjų pagal šitą tokį dalyką ir gyvenu. Ir yra labai gražiai parašyta, kad jisai sako, kad, žinai, visi turėtų bent 2 mėnesius skirti savo ir pagyventi džiunglėse, prie jūros, vaikščioti basam, be maikės, pasurfint, su keturračiu pralėkti, gerti kokosus ir tiesiog viskas, tipo, paibati. Ir iš tikrųjų šitą visą tokį mindsetą aš bandau visada palaikyti ir Ispanija labai gera vieta tam, nes čia tikrai tu gali toks būti atsipūtęs, tą tokį lėtą gyvenimo ritmą gyventi ir tikrai mano manimu tas visas toksai greitas gyvenimo būdas, kai tu gyveni didmiestį, važinėji, stovi kamščiuose, judi bėgi geri, ta prasme, pravažiuodamas kažkur pasiemi kavos ir ten varai į ofisą, prasme, yra, mano nuomonė, yra visiška nesąmonė. Ir paprasčiausiai, kaip yra labai geras ispanų pasakymas, lietuvių kalba tai verstusi skubėjimas žudo sielą. Nu, nieko geriau turbūt nėra pagal šitą ritmą gyventi. Iš tikrųjų, ta prasme, čia gyventi prie jūros, rytais prasibėgti basam, palei jūrą, tokie dalykai yra nemokami, bet jie yra geriausi. Ir tikrai joks materialus objektas neatsvers bėgti, kai kyla saulė, arba sėdėti paplūdimy, kai saulė leidžiasi. Ir taip ramiai, neskubant gyventi, atsikėlus, neskubėt gert bet kokios kavutės ir bėgt kažkur tais į autobusus, mašinas, važiuoti, o tiesiog gert kavutę tiek laiko, kiek tu pats nori. Tai mano manimu, čia yra visa esmė. Ir reikėtų gaudyti, medžioti šitą gyvenimo būdą, o ne kažkokius tai materialistinius dalykus, kaip aš čia sunkiai dirbu, kalu, čia varau visur tam, kad kažką nusipirkti. Nemanau, kad tai yra teisinga. Vėlgi, visi turi savo nuomonę, aš tiesiog taip mėgstu pasidalinti savo, bet tikrai jos nepušinu. Tai va, toksai tiesiog kaip pradžiai. O šiaip žiūrint į marketą, yra gražu žiūrėti, bent jau paskutiniu metu. Aišku, man asmeniškai, kaip aš esu taip iš abiejų pusių markete, tiek long terme, nuo labai senų metų, tai man aišku smagu, kai marketas kyla. Dar smagiau, kai marketas eina šonu, nes tada DeFi'us veikia geriausiai, tada tu gali prisidaryti daugiausiai procentų, daugiausiai pelno, daugiausiai fees prisirinkti. Tai šiuo atveju didžioji dalis esetų tiesiog važiuoja į viršų ir yra pakankamai sudėtinga susimenedžinti su dauguma pūlų, kurie yra mažesni, ta prasme tie tokie didženiniai su aukštesnės rizikos profilių tie pūlai. Net ir Solana, jeigu neklystu, jau galėsim pačekinti, greičiausiai bus išėjus man iš range'o per viršų, dėl ko aš aišku nepykstu, nors aš ir esu pilnai USDC, tos Solanos, kurios yra pūlose ir wallet'e, jinai ir yra būtent DeFi'aus perspektyvai, ne long term holdingui, tai man nieko tokio, aš tiesiog persidėdu pūlą. Ir dabar šiai dienai, iš tikrųjų, daugelį esetų, tarkim, Etheris irgi yra viršūnėse, tai
dėti į pūlą, jeigu dabar sugalvojate dėti į pūlą ir sakot, okei, aš dabar noriu įsimesti į eterį, tai geriausia strategija yra nedėti pūlų būtent tokių, žinai, tarkim, nu, kažkas va tokio, ne, kur tipo nuo entry price'o, biški viršų duodi, biški į apačią, nes tu iš esmės įeidinėsi su PM ant PM santykiu, maždaug ten gal, sakykime, kem šiam santykiu, kažkas tokio, bet tu turėsi su savo USDT pagal pūlą, turėsi nusipirkinėti eterį prie šitų aukštų kainų, kas nėra labai protinga. Tai mano manimu geriausias dabartinė strategija DeFi'ui, norint dabar įeiti ir formuoti pūlus, tai būtų daryti range'us šiek tiek vos žemiau dabartinės kainos ir duoti daugiau vietos į apačią. Ir paprasčiausiai dėti, tokiu atveju jūs įeinate 100% su USDT ir kainai krentant, jūs užsipirkinėsite eterį ar bet kokį kitą pūlą, ten tarkim Sol USDC ar ten Sui USDC ir panašiai, jūs užsipirkinėsite vis geresnę kainą, marketui važiuojant į apačią, jeigu jisai važiuos į apačią. Jeigu marketas nevažiuos į apačią ir tarkim eteris toliau kyla, tai vėlgi yra dvipusis dalykas. Šiek tiek minimalus opportunity costas, nes jeigu būtum įėjęs, tarkim, su tokiu range'u, tarkim čia, tai čia būtum nusipirkęs to eterio šiek tiek, ir jeigu jis toliau važiuoja į viršų, tu tą skirtumą šiek tiek būtum pelne, bet iš kitos pusės, jeigu tu visada dėsi range'ą biški mažiau, kai marketas yra viršūnėse ir pradėsi įdinėti tokiu būdu, tu dėsi 100% USDC, marketas tarkim biški papulbekins į apačią ir tu galėsi užsipirkinėti jo geresnę kainą ir čia jau generuoti fees. Tokiu atveju, jeigu eteris tiesiog toliau važiuoja į viršų, tu vėlgi būni 100% USDC, ką tu padarai, vėl užsidėti, tiesiog perdarai pūlą, tas tau nesvarbu, tu nesi jokiam lose. Jeigu tu dėdi į pūlą 100% kažkurio tai asseto, šiuo atveju iš viršaus dedant yra USDC ar ten USDT, tai tu visada taip ir perdėlioji, kol finale pagauni tą pullbacką į apačią ir užsipirkinėjai to asseto geresnę kainą, tai toks gaunasi kaip DCA įėjimas ir dar tuo pačiu gauni fees. Tai mano manimu, toks metodas yra šiai dienai yra geriausias. Įeidinėti pūlą ir galima aišku tą daryti su mažesniais intervalais, valandiniam, ten dar kažkur ir biški tokius trumpalaikės perspektyvos pozicijas pagaudyti, ypač su DeFi tuna ir ypač su leverage. Šiuo atveju didžioji dalis tų tokių rizikingesnių pūlų kaip Pengu prieš Solaną labai sunku jį pagauti. Aš jį išmaudžiau visą laiką va čia, visas šitas dienas aš jį turėjau, jis man prigeneravo labai gerus fees, šiaip man prigeneravo per šitą laikotarpį apie 130%. Jis man taip generavo apie 7% į dieną, po to mažiau, po to daugiau. Čia aišku viskas su leverage, tai čia toks biški labiau risky shit, bet čia buvo wow, čia ta prasme buvo visiškai padvigubinti pinigai, nieko nedarant, tiesiog laukiant Pengu pozicijos. Ir dabar jinai išsimušė ir čia aš buvau vėl įėjęs ir jinai vėl įsimušė, aš viską užsidariau, būtent tas pozicijas ir dabar jinai toliau važiuoja į viršų Pengu prieš Solaną, dėl to aš tiesiog duodu laiko, biškai jai apsiraminti ir vėl įeidinėsiu su leverage'u, nes tiesiog čia yra visiškai free money, jeigu teisingai sumenedžini. Tada bonkas panašiai daro kaip ir Pengu, bonką čia irgi kažkur medžiojau, kažkur tai šitoj zonoje, šį biškį medžiojau, jis man buvo išėjęs iš range'o, gal porai dienų, tada grįžo atgal, ten ir užsidariau, ir dabar jisai vėl skrenda ir važiuoja, ir dabar vėl aš nelendu, palauksiu, kol visą tai apsiramins bent kažkiek, ir vėl bus galima šokti vėl su leverage'u. Šitas Pumpfano coinas, neturiu aš apie ką pasakyti, čia yra vienas didelis skemas, visas seilas buvo iš tų pačių walletų, čia nėra ką daug pasakoti, tiesiog yra visiška nesąmonė, ir dropas neduotas, negautas, pusė negavo, tai pump prieš USDT ant future'ų yra va taip atrodantis, o pump prieš Solaną atrodo taip,
Ir viskas tom pasakyta, ta prasme, neturiu daug komentarų. Gal jis ir važiuos, gal nevažiuos, aš nežinau, bet žinau tik tai, kad aš aiškinau iš tikrųjų šiandien aiškinau vienam žmogui, kaip formuot pulus ant orkos, tai įdėjau būtent į pampo poziciją 100, gal apie Solaną kažkas tokio, tai dabar lygtais išėjęs iš range'o, net iš tikrųjų galim pažiūrėti. Bus išėjus, jei neklystu. Jo, va, išėję iš range'o, nieko čia nėra. Bet aš ir nedėjau, kad uždirbti iš to, čia tiesiog rodžiau žmogų, kaip tai veikia. Tai va, gal kažkada grįž, gal ir jau nebe. O šita pozicija, kuria yra vieša, kur kažkada senai rodžiau, tai jinai va prie pat range'o viršaus. Ir dabar apie 70 baksų yra prikaupta yildo ir 0,3 per dieną yra yildas šiai dienai. Tai lygiai taip pat atrodo ir mano pagrindiniai pozicija. Ir walletai tiesiog čia yra ta, kurią rodau. Tai lygiai tie patys range'ai. Iš tikrųjų, jeigu išeis, tai sakau, nieko baisaus, duosiu kokią valandą daugiau grįžti, jeigu negrįž, paprasčiausiai persidėsiu per viršų, šiek tiek žemiau ir tokiu atveju būtent tą metodą, kurį rodžiau, tą ir pats panaudosiu. O toliau pats marketas iš bendros perspektyvos, šiaip aero yra labai gerai važiuoja, dabar yra prie pat dolerio ir dėl to, kad yra naujienos, ateina ant beiso, tuoj pakaverinsim Twitterio postus ir šiaip visi, kas dalyvavote pūlose su eteriu, aerodrome, su pačiu aero, visus, kuriuos rodžiau anksčiau, tai visus fees gaunate aero coinais, tai dabar yra dvigubai geresni fees, nes čia buvo ties 60 centų, čia netgi prie 50 centų buvo labai daug pririnkta fees ir dabar jie padvigubėjo, nieko nedarant, o tiesiog juos laikant, tai aš juos esu įmetęs į Moonvelą ir Moonvelę aš juos lendinu ir jeigu reikia, prieš juos gali pasiboravinti USDT, bet aš aero selinti į USDT neplanuoju, nebent skolintis prieš juos, nes tikrai tokenas vertas laikymo. Ir visi kiti, šiaip, visas marketas jisai toksai plus minus panašiai juda, ISO tokenai juda labai gražiai, įskaitant šitą ir šitą, tai viskas yra gerai. DeFi'aus iš tikrųjų market cap'as irgi labai gražiai juda, šiaip biški skaičiai vienur atitinka, kitur biški mažiau, daugiau jie ima mažiau chainų, bet iš esmės plus minus yra panašiai. Taip atėjus į čia, šitą galim grįžti čia, tai va, pasiemus chainus per paskutinę savaitę, kaip matot, belė kiek iš tikrųjų kapitalo priplaukė į daugelį chainų, į Etherį, į Solaną, į Sui, 25% plus viso TVL atėjo į Sui, tai yra labai fainai, nes iš tikrųjų Sui dabar generuoja gerus fees, labai gerus fees generuoja, galima tikrai paprintinti visai neblogų procentų per Deepą, per patį Sui, per atsetus visus pūlus, galima steikinti Sui ir steikintą Sui dėti į pūlą, prieš jį skolintis ir dėti į kitą pūlą, ta prasme daryti loopingus, tai tikrai galimybių Sui yra dabar labai nemažai ir šiaip akivaizdu, kad DeFi'us irgi atsigauna, šiek tiek kapitalo gavo daugiau ir čia va matosi paskutiniu metu, tas toks spaikiukas į viršų yra išvažiavęs labai gražiai. O dabar einant šiek tiek į pačią kripto, į šiek tiek kas vyksta, CMC Altcoin Season indeksas šiuo metu ant 3.7, tai mes išlipę iš Bitcoino Season, čia toks kaip indikatorius, sakykime, kuriuo naudojasi dauguma, tiesiog kaip pasižiūrėti, jisai ten skaičiuoja, kaip jisai skaičiuoja ir ką skaičiuoja, tai galite pasižiūrėti patys čia, bet jisai paprasčiausiai rodo, kai tam tikra dalis altų outperformina Bitcoiną per tam tikrą laiką, jei neklystų 90 dienų, tai skaitoma, kad yra įeita į altcoin seasoną ir tada visi altai važiuoja, Bitcoinas ne ir Bitcoino dominavimas krenta. Tai šiuo atveju mes esam vis dar čia ir po truputėlį šitas skaičiukas, kyla, nekyla, visaip vyksta,
bet mes bent jau išeidinėjam pagal šitą metodą iš to Bitcoin season ir gal įeisim į tą vadinamą altcoin season. Ir pasižiūrėjus į Bitcoino dominance chartą, tai paskutiniu metu jisai yra gerokai pakritęs nuo 6 iki 3, bet tikrai dar niekur nepanašu, čia kai buvo per 24 tą visą didįjį raną ir panašiai, tai nuo 1 iki 55, tai čia skaitėsi apie 10% dropas, šiuo atveju mes turim dropą apie 4, tai daugiau nei 2x dar gali tas BTC dominance griūti. Ir USDT dominance irgi į apačią, reiškia, žmonės tiek iš USDT išeidinėja, tiek iš Bitcoino išeidinėja, reiškia, jie perka assetus. Jie perka ne Bitcoiną ir perka visokius altus. Tai yra visai gera metrika. Tai va, šitą pasižiūrėjom. Čia yra tas Aero 100 Aerų, kurios dedu į Moonvelą, ir šitas yra iš šito, kaip jisai, iš VFATO, kurį rodžiau, iš šito. Ir dabar iš tikrųjų įdomu net pažiūrėti, kokie yra procentai. Kokie yra procentai VFAT'e ant Etherio tos pozicijos. Jinai išėjus iš range'o, matot, kaip gerai, kad pažiūrėjau, yra 3.2 ir 3.350 dabar Etheris. Jo. Tai va, ir mano pagrindinė pozicija ant mano walleto irgi bus išėjus. Ir dabar mes šitą pamatėm kartu, tai vėlgi, su Etheriu pažiūrim, jo. Čia jaučiu jis paskutiniu metu, jo, grinai čia. Nes dar šiandien buvo viskas gerai, buvom range'e. Tai lygiai tas pats approach'as kaip su Solana, ta prasme, jeigu jisai negrįš į range'ą per porą valandų, gerų tokių porą valandų, aš tiesiog persidėsiu nuo viršaus, duosiu vietos į apačią, ir jeigu pullbackinsim, tai susipirkinėsim geresnę kainą ir bus fees, jeigu ne, tiesiog vis dėliosi aukščiau, tol kol finale pasigausi. Tai nieks kaip ir nesikeičia, o čia iš tų 400, kas įdėta viešai buvo kažkada senai, tikrai rodžiau per video, kažkada senai, ir va, čia kažkokių yra prikapsėję, šitie gal čia per kelias dienas, nes iš tikrųjų čia kažkuriam video, man atrodo, lygtais ir pasiėmėm, gal ir ne, neatsimenu iš tikrųjų, bet čia šitas yra paimtas nesenai, nes aš įdėjau juos į čia irgi rodžiau žmonėm, tiksliau žmonių grupiai čia Ispanijoje, kaip tą pasidaryti, tai dėl to ir čia viskas pas mane atidaryta. Gerai, šitus perėjom, čia pasižiūrėjom, bendrą DeFi'ų, dabar yra RVA, labai geras šiaip iš tikrųjų puslapis, kurį siūlau stebėti ir atsidaryti pas save, tai yra app.rva su w.xyz, ir tai yra geras puslapis, jisai rodo visą real world asset tokenizacijos sektorių, ir matote, kiek on-chain assetų ir projektų yra, ir kaip tai atrodo, stablecoinai, ne tik stablecoinai, čia yra kategorijos, yra naujienos būtent susijusios su RVA, čia yra stablecoinų klasės, kiek kokių stablecoinų, ant kokio chaino, kur išleista, US Treasuries, aišku, yra pagrindinis Ondo objektas išėjęs, tada International obligacijos ir bondų marketas irgi turi, private credit, commodities, aišku, yra auksų paremti, Paxos stablecoinai, kas be ko, būtent šiti, Tether Gold, tada šitas Paxos Gold, be abejo, ir dar kažkoks yra stablecoinas, jei neklystu. Tai va, ir čia visokius toks institutional funds, tiesiog tai yra geras puslapis stebėti, kaip auga ir kur maždaug formuojasi RVA, nes tai yra labai labai svarbus sektorius ateičiai. Tikrai coverinsim visas šitas naujienas ir visus protokolus ateinančius su spanai rėkauja. Coverinsim visus šitus dalykus ateičiai, rodysim, kokie protokolai išeina, kaip tai naudotis ir panašiai, bet čia, manau, dar tikrai reikės biški laiko tam, bet visam tam ruošiamės. Toliau, Ripple'as toliau važiuoja,
tokius, sakykime, minimalius movus daro, viešai bent jau, kas vyksta neviešai, ten visai kita tema, bet vėlgi yra partnershipas naujas su Arabų Emiratais ir jų platforma Control Alt ir visas nekilnojamo turto tokenizacijos protokolas, būtent veikiantis su Control Alt, bus tokenizuojamas per XRPL ledgerį. Ir tokių projektų yra ne vienas ir bus praktiškai visi. Ne, ir sakau praktiškai dėl to, kad yra dar papildomų protokolų ir ledgerių ir tokių, pavadinkim, private ledgerių, ant kurių tokenizuosis tam tikros esetų grupės, bet didžioji dalis jų vienaip ar kitaip per partnershipus arba tiesiogiai bus tokenizuojami būtent per XRPL. Toliau, būtent šiandien čia toks irgi įdomus dalykas, vyko balsavimas dėl to viso bilo kripto, ten tas anti-CBDC, ten Genius Act ir visas tas nonsensas. Iš pirmo karto jie nubalsavo, kad tipo prieš, tada Trumpas tipo pasišnekėjo su tais ten savo senato visais ten visais tom lėlėm marionetėm ir tada jie sako, jo gerai, dabar balsuosim už. Ir va dabar padarė antrą balsavimą ir tipo praėjo. Tokia, nežinau, ta prasme, juokingiau turbūt nebepadarysi čia, negu dabar yra, bet praėjo ir žiūrėsim, ta prasme, viskas, tas pro kripto Amerikoje toliau egzistuoja. Ir paskutinis dalykas, Base'as, svarbus labai dalykas. Šiandien, čia jau gausis kaip ir rytojaus, bet 12 nakties vyks live streamas Twitter'į, eventas, manau žiūrėsiu. Ir Base'as, kaip ir minėjau prieš daug video anksčiau, kad ruošia kažkokį tai didelį launchą ir manau, kad būtent čia ir bus tas Crypto Super appso pristatymas, ar bent jau jos krypties announcementas, link kur tai bus einama, bet nenustebčiau, kad tai bus ir visas produktas panauncintas. Gal jis nebus available iš karto, bet jis bus panauncintas ir parodytas, kaip tai veiks. Ir tai turėtų veikti toksai vos ne kaip, pavadinkim, Venmo arba kaip, pavadinkim, Vcash'as Kinijoje, Azijoje, Venmo Amerikoje, kažkas tokio, tik viskas on-chain'ų, kaip social medijos tinklas, kaip paymentų provideris, kaip paymentų gavėjas, siuntėjas, produktų užsakymas, servizų užsakymas, viskas viename on-chain'e per kripto. Ir manau, čia bus būtent šito appso announcementas, ar bent jau krypties parodimas, mano manimu. Iš tikrųjų labai bus įdomus eventas ir tikrai ant Base'o yra super bullish ir nepamirškim, kad ant Base'as vis dar neturi savo tokeno ir neaišku ar turės, bet visi fees, viskas kas kuriasi ant Base'o ir visi transakcijos, visi fees yra mokami eteriais ir dabar ant eterio, ant Aero protokolo ir ne tik ant Uniswap'o, ant Aero, bet Base'o chain'e fees yra tikrai labai geri. Ir aš manau, kad tikrai čia yra pradžia ir Base'as toliau augs ir nenustepčiau, kad galų galėje pasileis ir savo launchą, bet matant, kaip reaguoja kripto community į tokių didelių labai projektų launchus, palyginus kaip ir Pamfanas, tai aš nemanau, kad gal kokiam reizui ir gerai, bet jie vapkių turi pakankamai. Aišku, Pamfanas irgi turėjo, bet ten šiaip skemas, tai jie ten iš kitos pusės reiktų jo žiūrėti. O Base'as jisai toksai, mano manimu, gal net ir to tokeno gali ir nelaunchinti, jisai toks nėra būtinybė, jeigu per eterį viskas gerai dėliosis toliau. Ir visi, kas sakė, kad eteris negyvas, šitą prasme, kad eteris nesąmonė, ten tipo, čia bitcoinas jėga, tai ta prasme, eteris nėra negyvas, ant jo tikrai daug dalykų daroma. Ir ypač ne ant pačio RC20 chaino galbūt, bet ant visų layer 2 yra labai dideli scale įvyksta, labai daug tokenizacijos. Ir eteris tikrai nėra negyvas, tai ten reikėtų biški daugiau pasidomėti, biški išlipti iš to bitcoino maksimalizmo dalyko, nes jeigu taip įvyks, kaip gali įvykti vienas iš scenarijų, tai tas bitcoinas jisai nebus labai daug vertas, jeigu bus atskleista, kas jį sukūrė. Jeigu ne, tada jisai tą tokią vertę kaip ir laikys, bet naudos iš jo nėra jokios.
Ir visi, kas sako, kad iš tikrųjų, o tai čia bitkoiną, aš galiu milijardą pervesti draugeliui, tipo, va, ir anonimiškai bet kurią pasaulio vietą. Nu, dažnai tu tą patį gali padaryti su bet kuria kita kripto ir daug greičiau, pigiau ir paprasčiau. Čia tikrai nesprendimas ir tikrai ne argumentas, dėl ko bitkoinas yra gerai. Tai tiesiog viena žmonių grupė yra maksimalistai tos pusės, kiti kitos, o treti tokie kaip aš, man visiškai neįdomu. Nei tas, aš tiesiog noriu printin fees, daryti procentus, ta prasme ir viskas. Čia visa esmė mano yra. Ir būtent tai tą ir darau ir tas puikiai sekasi. Ir šiaip dabar geriausias koinas, jeigu taip gerai pažiūrėsi, geriausias koinas tiesiog generuoti fees yra fart koinas. Jūs pažiūrėkit, kaip jis juda. Pala. Jo, fart koinas prieš Solaną, Orkos pūliavą. Kaip jis juda, pažiūrėkit, šitiek laiko. Ta prasme, 96 dienas. Jis juda šonu, pirmyn atgal. Aišku, tai yra nemažas range'as, nuo viršaus iki apačios, taip apie 5 procentų. Tai taip sakykim, dvim į viršų, dvim į apačią. Jis nėra kosmosas, labai didelis, bet yra nemažas range'as. Bet su leverage'u šitam range'e tiesiog nieko nedarai, nieko neveiki. Ir tu printini po 2-3 procentus per dieną. Su leverage'u. Be leverage'o bus kokie 0,6, kas irgi yra kosmosas. Tai yra 15, biški virš 15 procentų per mėnesį. Kas, nesakykit. Ir jisai pakankamai stabilus yra, jisai tiesiog juda šonu, jis per daug nešokinėja. Mažam range'e su juo sunku, nes jisai taip išeidinėja, va taip va viena žvakė yra 9 procentai, kita 6, kitos čia po 6, po 15 procentų žvakė, šita buvo 12, šita 10, tai jisai šokinėja, bet tokiam didesniam range'e, bet su leverage'u jisai neišsimuša aukščiau žemiau, tai liquidation riskas irgi pakankamai mažas ir tiesiog printini fees ir viskas. Tiesiog nieko nedarai, printini fees ir tiesiog iš to gyveni. Tai yra pakankamai geras ir stabilus poolas naudoti leverage'ą būtent šitam ir didesniam range'e. Tai va, šiaip iš tikrųjų toks būtų epizodas. Apsitarėm, apsižiūrėjom, daug dalykų bildinu ir kai kuriuos privačiai, kai kuriuos dar bus ir viešumos šiek tiek ir tokių visokių temelių, bet šiaip tiesiog dabar vasara, tai mėgaujamės karščiu, labai karšta, labai fainai gyvenasi. Ir tikrai dabar marketas toks, kur tiesiog taip vienas malonumas tos fees rinkti, dėliot poolus, aktyviai dalyvauti, tai būtent šitas laiko tarpas, kai marketas būtent šitaip įsivažinėja, yra visada būna geriausias tiek long termo holderiams, tiek traderiams, tiek DeFi žmonėm, kurie likvidumą teikia, tokie kaip aš, jūs ir panašiai, yra geriausias laikas. Ta prasme, reikia jo naudotis, mėgautis, džiaugtis, nes po to, kai marketas grįž, vėl ten subirės ar kažkas tokio įvyks, tie procentai tokie geri nebebus, bet jie vis tiek bus. Tai tikrai bus ką ir coverinti, ir aiškinti, rodyti, bet dabar tiesiog einat, dėliojatės tas savo poolus, pasidarot viską taip, kaip norit, peržiūrėję visus vidosiukus ir viskas. Nieko nėra paprasčiau šiai dienai. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, geros jums likusios savaitės ir pasimatysim, aišku, kitose video.